Чета книга, Кирил Балов и Сираж. Кажи от трансляция. Кажи ли от късмайка. Ти баба Раша сен книга. Аз мам чела. Чета книга. Настебял са ти. Кът ищу три от заблёрик у растурею. Vienintelio buvo tuščias lapas už viršelį. Kitose dviejose, kaip po to pasižiūrėjom, nebuvo. Ir būtent šita knyga, baba kaip suorganizavo, buvo pačiam viršui. Ir babai buvo kur pasirašyti. Bet nenusiminkit, šitas parašas yra visose knygose. Visose kitose. Bet jeigu kas norėsit originalą palaikyti rankose, tą, kurią laikė baba, tai prašom, gali patėdam babai. Arba ką? Jis tvarka. Jis ratų. Man? O ką daugiau? Žinot, kas tam tas atmavote? Nieko nežinau. Angliškos nieko neskaitėt. Angliškai mes daugumą neskaitom. Bet ar kas nors iš vis laikėt anglišką rankose? Lietuvių nežinau. Mes laukiam lietuvių. Ir laikėm ir skaitėm, bet įdomu kaip jūs. Bus viskas taip pat, tik tai lietuviškai. Nes ir leidžiant, aš net nesu tiek daug pasako, bet aš net nežinau ką. Nu kaip jūs vertės, kodėl vertės? Kodėl? Iš kur jūs žinau? Kaip jautėtės? Vertėm dėlį. Žinokit, aš įsitėkiu, jeigu ne Rasa, niek nebūtų prasidėjęs. Jeigu ne baba, priku. Nu, jeigu ne baba, būtų Rasa ir dėjęs. Tiesiog, galvom, ką čia buvo sakyti, tai būtų versti. O visi kiti tik iš pasako. Vas tik tai mes atvažiavome, jos tik prasidėjo tos kalbos. Knygą jinai pasimėti. Ir jinai tada mes sėdėjom kambarys. Čia 15 metų, jo? Ir jinai mums skaitė, vertė tas knygas. Iš karto automatiškai. Ir tiesiog buvom dovana išsiliesti šito šartumo. Nu čia pavadintis. Aš tiesiog galvau, ką čia pasakyti atėjus, taip ir žodžiai buvom, mes statėm. Pagaliau pastatėm. Tas statymas tai yra kaip, nebūtų statybų, jeigu nebūtų tų, kam tų statybų reikia, o jeigu dar bangarų skaitot visi tą, tai va ten yra trys jau babos pirmių vėdėjom, tai šiandien pirmam buvo Saulė, tai tiesiog kiekvienam tam interviu, kur baba kalba apie knygas, apie leidybą, visur yra pabrėžiama tai, kad visa tai yra net ne mums, net ne šitiem leliukam, jų anukam, pronukim. Mes net protų negalim suvokti, kiek toli į priekį įsitekstai tos mintis, jos tikrai šių laikų Biblija ir dar daugiau, nes ten yra absoliučiai viskas. O kiek tas viskas, atsiversit ir pamatysiu. Aš prisimenu, pradžiai, tai iš tikrųjų buvo tokia, kas jau, nežinau, 15 metais, kai pirmą kartą važiavom į Brundeną halį. Tad dabar buvo knyga, gal net aš gavau prieš pirmąjį kelionį, nežinau, ar tiesiog iš Renasos. Ir ten toks buvo, kad net atsiverti ir, žinai, nu 100%, 1000% tai yra tikra tiesa ir nieko kito, jokių ten kitų šaltinių net neįsivido. Tai aš iš paties Gryniausio šaltinio skaitai ir viskas aišku. Tai taip ir buvo, mes tą knygą taip turėjom. Kur atsiverčiu ten, skaitau jiem visiem. Ir tai buvo aišku, kad kuo greičiau reikia išversti. Ir aš nežinau, turbūt pradėjom įvesti, gal sakyti grįžome, ne? Tai buvo 15 rūpjūtis. Bet, nu kaip mes vertėm? Saulė sėdėjo atsivertus, diktavo, aš rašiau, nes lengviausia versti yra iš failo. Kai failė, tai tekstą, vordą ar kur nors. O čia tiesiog, nu buvo taip. Vienas neversi, nes knygą sulaužys negalėtų. Tai buvo toks parašių vertimo, po to skanavom, po to, nu ten visko buvo.
Bet galiausiai buvo taip, kad babos gimtadienį 15 metais jau viskas buvo išversta. Ir dar buvo taip, kad aš turbūt irgi išduosiu su Ričardu, nepasidalinau tais tekstais, mes poliu jums viešint, o po to taiga dėjo, kad tai yra tos autorinės teisės ir toliau. Ir jeigu net ir dabar, pavyzdžiui, ištraukų iš pirmo tomo, tai yra viešai paskelbta tik tai maždaug ta kalba, kaip viskas prasidėjo. Ir gal kokia viena maža citata. Nes iš tikrųjų tai babos tokia valia, toks nurodymas, kad nebent kokią mažą citatą kažkur galima bet jau viešinti. Visą tai turi būti knygoje ir atspausdinta. Jeigu skaitėte iš kitos interviu vertėjom, kad turi būti, nes tu kaip viskas internete. Bet baba taip pasakė, kadangi yra žmonių, kuriam ta knyga bus Biblija, jie vaikys ant širdies užsidėję prie savo lovos. Ji turi būti materialiai, ji turi būti ne internete, ji turi būti kaip knyga. Ir todėl tas visas citavimas ir kažkoks viešinimas iš ankstinis toks, nu, aišku, buvo čia mūsų didelė nuodėmė, prisipažįstu, bet po to surišėjo to pagalbą, mes viską iš tų viešų erdvių, nes tai buvo nesuredaguoti tekstai ir taip toliau, vat, kad dabar pasilyginsit tą pirmąjį vertimą tokį, va tokį, kur skaitai ir rašai, kas va taip ateina. Tai čia, aišku, dabar suredaguota. Tik, žinot, yra dada tokia. Tai yra ne tik žodžiai, tai yra tie tarpai tarp žodžių. Ta energija, kuri eina su viskuo. Ir kuo daugiau mes maskatuojam su visokiais vertimais, radagamais, tuo labiau, vat, nes yra vertimas, tai net ir tos prasmės, tų lietuviškų žodžių ir angliškų. Nu, jeigu kas esat nors kamiški vertėsi. Jūs vieną anglišką žodį parašot, lietuviškų yra daugybė. Ir tų prasmių visokių skirtingų. Ir ypač šitam antrą tomą tiesą, iš karto išduodant antrą tomą su iškartas. Tai įvyko per mėnesį. Per kurį rūtinos? Tai įvyko per mėnesį. Per mėnesį? Per mėnesį. Grįžo šiandien, sugrįžo. Tai vat, ten tokių darinamųjų vietų tikrai... Tai Saulė gal uždarė? Ir mane baba, Saulė buvo uždaryta. Tikrai, Saulės nebuvo tą mėnesį. Ir tikruoju, tikruoju, lyja visą laiką. Malonė. Taip, kad išversti yra vienas dalykas, bet po to, kad tas, vat, kaip Dienelis sako, išvešėme iš anglų, po to reikia įversti lietuvių. Tai va šitas, kaip reikia saugoti tas prasmes ir tos, nes tiek šitam žurnalam tuo metu buvo tokių vietų, net tikrai mes rimodavom ir sudarinę ir per Skype ir tam valandų valandas. Kaip lietuviškai gražiai pasakyti tą daugia prasmybę sakinio. Nes aš nežinau, kas esam buvo pas babą, tikrai aš tikiuosi esam tokią būseną stotyje, kai net ir tą patį tekstą, kuris skaito čia Lietuvoj, nu, supranta to taip. Bet kai kažkas va taip atsiveria, kaip vadinam tą išplėstos sąmonės būseną, tas pasakinis turi daugybę prasmių, daug gilesnių, daug aiškesnių, nu, tiek visko asiskleidžia, aš to atrodo paprasto, kai jau Lietuvoje mes supratom, jis tai buvo aišku. Tai todėl labai nesinorėjo, net ir taip jau saugojom tą redagavimą, nežinau. Ir tos vertimus, kad nenusigribautų tos, nu, gerai, skambės gražiai lietuviškai, bet tiesa ta kažkokia pradings. Tai va, dėl šito buvo irgi, tai va, tai redagavimas užtruko, kaip mato du metus. Tai gal neredaguosim šitą. Bet kodėl, žiūrėkit, Dainelė jau buvo, Dainelė atsirado Italiją, kai važiavom, irgi babos tokia dovana buvo pasprendra tada. Aš tai babą prašiau, nu, viskas išversta, redaktorius nėra, bet redaktorius išleis negalim. Ir aš tai prašiau, kai babą buvo ties per Virendrą, ir staiga matau, kad per visą tą salę skrenda rožė į mane. Ir nukrenta man tiesiai daunus. Ir tą patį vakarą atsirado Dainelė. Ten buvo toks stebuklas, irgi kaip ten Italijos, nu, visokio, Dainelė yra tokia dovana, kad mes ją taip turim branginti ir nežinau, ir dėkot, kiek jinai iš tikrųjų, jeigu ne jinai, tai taip būtų likę, vat,
Vat tiek, kiek, nes pasaulio būtų nepamatę. Bet, aišku, reikia ir to vyredaktoriaus, vyredaktorius atsirado Danas sesuo. Ir tik tada mes gavom teisę, nes šiaip, kaip čia pasakyti, antiek, dabar va, šitam etape, antiek tą tikslumą, tą kokybę, preciziškumą, žinotumės, net ir, pavyzdžiui, maketas, tarpai tarp eilučių, kur paboldinta, kur ten kas, kiekvienas ten milimetras viską tikrino, viskas, kad būtų tiksliai taip, kaip yra knygoj. Tai taip ne tai, kad, nu, iš manį išvertė. Ir, nu, čia kažkur atspausdino. Ir todėl, kiek ten buvo toje knygoje, ir su nuotraukos spalvotas, net ir užrašai, kur lietuviškai ten turėjau sutilpti ant tų nuotraukų, dėl lietuviškų žodžių telkesnį, su galūnėm ten, ir, pavyzdžiui, tokį žodį kaip kampus, nu, kaip išrasti kampus. Akademinis miestelis. Tai kiek jis prie nuotraukos užima užrašo, tai net ir šituos mums rašė, va čia biškį nuleiskit, va tu nuotrauką, bet ten kažką uždengė. Nu, tokius visokius, sakau, buvo labai labai tokio, visokio ir vertimas, tai kaip, nu, tas pradinis toks etapas. Bet tai nebuvo taip, kad buvo išvežta, atiduota, nu, ir mes čia kažką bukliuoti, tai aišku, tam vertim visą kitą, bet po to, kur to... Kiek egzempliorių kaip? Taip, dabar su egzempliorių išmokau. Irgi koks, nu, jumas. Nu, taip atrodo, nu, kiek, gerai, kiek norėtume Lietuvos turėti? 900. Pas gražiausias skaičius buvo vilkinti. Bet kaip, reikia... Iš babos leidyklos, iš tiemų, labai toks, nu, gerai, ten tokia babos dovana, tai žmogus, kuris konsultuoja, jis tą grado padėjęs, bet visiškai anonimiškas, žinom jo tik SR, jo pavadinimą, nieks nežino, kaip jis atrodo, bet jisai, nu, absoliučiai viskuo ten konsultuoja, nu, aiškina ir taip toliau, ir, nu, kaip jis pasako, sako, neturim švaistyti pinigų, jeigu jis atspaudina per daug ir žmonės neišpirks. Kur sandėliosit, kaip laikysit, o čia turi būti tiek, kiek žmonėm reikia ir kaip reikia. Ir tiesiog rekomendavau ten kokio prancūzijų, kiek jis išmėgė. Ne, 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 ai, matai, Lotynų Ameriko irgi ten daug, bet ten yra daug šalių tą kalbą kalbančią. Nu, kiek mes leisim? Nu, sako, nu gerai, nu gal pusantro šimto. Mes kažkaip įsivirnum, kad biškai per mažai. Ir galvom, nu, reikia susiskaičiuoti, kad čia plagai pas mūsų Lietuvoje. Nu, ir aš kadangi turėjom informacijos iš nu, aplamai, visas tas knygas, kiek Lietuvoje, aš grinai įsitraukom iš spintos, vertim šiom, kiek kokios knygos, kiek egzempliorių, kokie leidiklą. Čia patarėm didžiulį tokį mokslinį tyrimą. Mokslinį tyrimą. Kiek Lietuvoje, tai kaip jums atrodo, kiek Lietuvoje iš viso yra knygų apie babą? Ar babos kalbų, nu, aplamai. 20 gal. 50. O ir jeigu taip imti, tai žiūrėkit, pirmasis babos aplamai, kalbų Tomas, kur leido dar dainelį su sese ir Antanina Vertė, man atrodo. Kuris ten metais? Seniai paskirti. Seniai vertintinė. Tai jis buvo išleistas, man atrodo, tik ne tūkstančiaus vitražų. Pavyzdžiui, baba kalba vakarams, kur Mijalba išleidus. Turite, ne? Storą turite. Mm-hmm. Tai dar buvo pakartotiniai leidimai, tai ten gal kokie 3 tūkstančiai. Bubnio slaptingoje priema irgi 3 kartus kartojo. Ar ne 5 tūkstančiai? Knygos. Tai pasižiūrėjus Lietuvos kontekstą. Tai kiek egzempliorių mes prašytume? Tai viso, bet kaip, dabar kur babos kalbas leidžia, leidiklas atėjo, Violetas, žinot, turi tą netas knygas. Tai jau 11 tomas, dabar spaustuvėje. To bus. Tai būdavo 700 egzempliorių. Dabar kai Violetas sakė, kad per kokius 2 metus žmonės nuperka gal apie 200. Nėra tokio, nu kaip, tie skaičiai dideli ir taip toliau, bet... Bet čia ir vadybos dalykas, mėjau, tinklą, platinimo... Tai taip, kad po viso to tyrimo mes užsiprašėm dar daugiau, nemažiau daugiau, užsiprašėm 300.
Ir kai atsiuntėm tos skaičiukus, mums iš karto baba leido spausdinti 300. Tai dabar yra 300 spausdinta. Iš tų 300, 25 keliauja į knygyną Modenarį. Mūsų dovanų. 15 iškeliavo, tik dabar nežinau, kas. Nes ir kas dabar važiuosit. Reikės nuvežti dar. Katerina važiuoja į Modenarį. Taip va. O... Aš yra trūkis. O sakykite, Saulė va. Ten bus galima. O Saulė važiuoja. O čia galima bus nusipirkti. Dabar žiūrėkit, savikina knygos, kadangi tai yra pirmas tomas, visokiai ten tie sanskritologo konsultacijos ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai savikaina yra 9 eurų ir kiek ten centų. 10, kai tik 10. Su savikaina. 10. Bet turint omeny, kad už šitas knygas turim turėti pinigų, nes dabar sumokėjom už spaudą, mes su Danile per pusę. Tai kad turėtum jau tam antram, nes pagal, nu kaip, Baba Taigriuc nurodė tokius planus, kad turi išeiti du tomai per metus. Aiškia, gūrų purnimai turi būti antras tomas, nu, lietuviškai. Taip aš mėnesiu. Ir trečiasis jau turėtų būti dalį. Tai va, kad mes tokių pinigų turėtume, nebūtume. Nes iš tikrųjų, aš nežinau, kiek iš jūsų žinot, bet kokią Babos veiklą mes turim daryti iš savų pinigų. Ir turi būti taip. Turim pinigų, darom, neturim ne. Ne tai, kad mes padarom, išsileidžiam ir tada, nu, prisiskolinam iš kažkur, iš pažių susimetam pinigus, po to, nu, tai būtų va toks sklandus procesas. Tai dabar Danielius užprašė Babos, aiškiai, leidyklos to mūsų konsultanto, už kiek mes turėtume parduoti. Nes dabar taip, Italijai kainuoja 10 eurų, Vokietijoje 15. Dabar jeigu mes parduodam už 10, tai mes visiškai nieko neišparduosim. 150. Už pardavimą dar kiek paims. Tai va, tai dabar bus per internetą, dabar kaip tik tas procesas, kai tie, kurie nelietuvoja, ar ten, nu, per internetą galės susisakyti, bet tada pašto išlaidos kažkiek dasideda, nežinau, kiek ten, aš nesuprinu. Tai jeigu irgi čia kol kas patvirtinta mūsų ta kaina 12 eurų, kad ir žmonėm būtų, nu, bent jau pasidengtų tos išlaidos, nes irgi, jeigu sąžininkai tik lygintume su Babos tais pirmaisiais tomais, kiek jie kainuoja? Bet 11 tomas dabar kiek kur išės. Ir kietų viršelių ir Lietuvos spausdinimas, čia irgi Lietuvos spausdinimas, geriausios spausdinimas. Tai kainos skiriasi. Šitą kainą tą savikainą gausi didelę, todėl kad yra spalvotos tikrės. Spalvotos nuotraukos sudarytos. Nu, ir pagal tos visus aukščiausius kokybės reikalavimus, jeigu dar norit irgi tos visokius žmonės ir škučia susideda ir kainą visi kita. Turi va šitos raidytės blizgėti. Ir šita gėlytė turi blizgėti. Visokių tokių, nu žinot, kaip sakiau, turi būti tobulo. Kaip be gali, tobuliau. Ir kadangi kiekis yra tik 300, tai vis tiek ta kaina, nu, tokia, atleisti, pirmas tomas yra toks. Nežinau, antrą tomą, jeigu Baba leis išleisti, tai žiūrėsim, ar bus ta pati spausdė, ir gal jau tada bus biškai mažiau, nu, matysim, gal jie jau mums leis. Dar kažką jau pasakyti. Ką Baba pasakė, tai pasirašinė. Matėt, kad Baba kai rašėsi, kažką mums sakė? Matėt? Aš nemačiau. Matė. Baba pasakė, žinot, kad du žodžius. Tris. You are late. Kai jūs vėluojate. Žuodžiai jūs pasakė. Kai tik vėluojate. Kai jūs vėluojate. Vėluojate. Jūs vėluojate. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad visas tas procesas vyksta tokiu greičiu, vat ne tie šantį, jeigu girdėjot, kad buvo ten ašam ir dabar jis Babos toj grupėj.
Jis sako, viskas vyksta šviesos greičiau. Mes nebeprisivyję. Mes turim tokių grėvių, gal ir todėl tas vertimas iš jo per mėnesį. Kad, nu, taip gaunasi, nu, tu esi pasodintas namie ir tu sėdi prie kompo virti, nes iš kažkur žinai, kad nu, to reikia. Taip, vienu žodžiu, mums suprantu, trūksta redaktorių, ne? Tai dabar yra kaip? Vertėjų trūksta. Vertėjų, tai žinau, kad gal net ir netrūksta. Trūksta redaktorių. Redaktorių problemų yra. Dabar yra Dainelė susisitę savo. O žiūrėkite, o ten centre neturi kokio filosofo, kuris konsultuotų, kas turi tuomenį angliškai, nes net ir anglų kalbą supras, kas ten iš tikrųjų turi mūsų. Tai žinok, tas SR'as jis konsultuoja. Jis viską nežinau. Aš jo, nu irgi, iš tokių plonybių. Jeigu kas skaitės trečią interviu, ten, baba, kai pradeda posmą, ten yra sačitananta toks žodis. Nu, kaip mes jį suprantam? Sat, čit ir ananda. Ane? Būtis, sąmonė, laimė. Trys atskiri žodžiai rašosi. Sat, po to čit, nu, viskas čia ir stoja. Ten žiūrim parašyta. Sat, c, c raidė. Po to c, c. Ir visą tai sudėta į vieną žodį ir galvom, ne, nu čia kažkas. Ar tai sanskrit yra tos būdas jungti? Taip. Bet įsijungtas niekad nebūdavo c. Aš net nesu. Sujungus pasikeičia sanskrito kalbą. Ir supratai, tai aš rašau, ar čia neklaida, nes nu, būna, kad ten, nu, taigi, pavyzdžiui, pirmąjį tomą, grįžtant prie pirmojo tomo ir analogiją su šito, kai buvo išleistas pirmasis tomas, nes tą gerą skubėjo kuo greičiau išleisti, kad žmonės gautų. Tai po to jis sakė, ten buvo 2000 klaidų gramatinių, raidžių praleistų ir taip darau, iš to skubėjimo. Tai va, su kiekvienu tomu jau mažėjo, lygiai taip pat prašysiu, jau šitas tomas tiek daug kartų skaitytas ir žiūrėtas, tai žinot, kad tai žiūri, nebematai, jeigu pamatysit, prasit, kamlelio nėra, raidė praleista, ar kažkas, ar bukletos, jeigu ką radas, būk ir žmonės, rašykis. Nes iš tikrųjų, turim, kaip begalim geriau padaryti, tai va, lygiai taip pat ir su tuo, sačitananda, aš tada rašau, ar šį čia neklaida, ir tada tas SRS. Man atrašo, o tokį mėlą, apie sanskrito jungimą, kaip kas susijungia, kaip ten t-t-t-t-t-t. Reiškia, jeigu mes kai jungdavom, rašydų palydom vis tiek c ten kažkokia, ne, turi būti va taip, nes ten sanskrito raidė tokia, su tam pavyzdžiais ir visą kitą, tai ir va šitaip turi. Tai taip, kad tų konsultacijų tikrai yra, tik reikia žinoti, kada ir po klausimą neužvesti, nes dabar vešėme, jeigu žinoti, 16 kalbų. Ir kiekvienus tokius vertėjus redaktorius, jeigu ten konsultuoja ir atrašinėja, tai mes irgi negalim žiūrėsti ten tais paprastaisiais klausimais, tai surenkam klausimus dabar šitam antrantom ir gyvą. Nu, kažkokių tokių, bet tikrai jau gerokai mažiau negu buvo pirmajam. Pirmasis yra pirmosios babos kalbos. Žinot, ta baba viešai pradėjo kalbas sakyti 14, ne? Spalį. Jis tai ten jis rašo apie Dasarą 15 metų. Ir kai baba tenais viena kalba pasakė konkrečiai, Dasarą prasidėjo dabar. Aukso amžius. Nu, aukso amžius prasidėjo per Dasarą, tai buvo 15 metai, oktobro, tai spalio 23 dieną, po 12-15. Indijos laikų. Nu, tai baba pasakė savo kalbą. Tai konkrečiai. Tai va, tai dar, tai žinokit, jeigu visos kalbos, kiek baba dabar kalba ir po pasaulio važinėjimas ir per tos ketvirtadienį sekmadienį, tai būna mūsų negali, jeigu būtų sudėta į tomus ir jeigu tai tęstųsi visus 4 metus, tai ta greta suskaičiavo būtų 60. Tai baba sakė, bus apie 30. Tai reiškia, arba tų tomų bus mažiau, arba į juos neįstos kalbos, kur baba pasako užsienyje, kurios keliauja bukletus. Ir dabar, jeigu pasižiūrėtume, pirmasis tomas, tai yra kiek tik tai vasaros kalbos. 18 kalbų,
Be kalbų, kas dar? Įvadas. Visuose tuose jau 7 tomų išleista anglų kalba. Vis laiką būna pradžioj kelių žmogeliukų, nu, jų tekstai, jų patyrimai. Šitoj knygoje yra, aišku, madu, kai viskas prasidėjo, ta visa istorija. Jinai yra ir vangarų, kaip pasakiau, bet vis tiek čia dar nėra viskas, jeigu ar kas nors skaitėt pirmąją madu knygą. Bet aš ką nenorėjau klausyti, o kad jūs knygą versit ar ne? Tai va, Uvačios komanda turi teisę versti ir madu knygą. Leidžiu. Bet kadangi pirmasis prioritetas yra Uvačia, po to bukletai, po to madu knygą. O madu knygą taip pat griežtom, to pačiom griežtom taisyklėm. Taip. Nes, nu, kad tu nenukryptum. Mes turim atsiuntę mane. Jo, mes turim ir tu. Kas bet mintis, mintis kas yra tokia, kodėl tos griežtos taisyklės ir tie redaktoriai nepavyzdžiui verti, tai vienas išvešė, kitas turi tikrinti, nes aš pamatau ir eilutę, kur praleista, ir kažkas net tokį žodį, nu tiesiog, kad nenusigrybautų, nes turbūt žino, kiek ir Biblijoje, ir kitose šventraščiuose, kiek yra iškreipimų dėl vertimo, dėl nevietoj padėto kablelio, dėl netokios sąvokos, dėl ir kaip babas sako vertėjom, pirmieji naudą gaunate jūs, bet jūs turite būti tas vandinas tiek raneliai, neužudyje, nepažiniai, kad per jūs kaip pratikėjo, tai ir ištikėjo.